Labas vakaras, eteryje laida Lietuva tiesiog ir šiandieną studijoje vaikų psichiatras Linas Slušnys. Labas vakaras. Labas vakaras. Tai ponė Slušny, turbūt jau šiandieną skaitėte viešoje erdvėje informaciją apie tai, kad Kupiškėje praeitą savaitę trimetis buvo nuplikytas verdančių vandeniu ir na, nežinia kokios ten tos aplinkybės, bet mamos elgesys pakankamai keistas dėl to, kad ji į ligoninę kreipėsi tik kitą dieną. Iš pradžių sūnų bandė, reiškias, gydyti pati, o kai jau vaikas pakliuvo į ligoninę, tai iš tiesų ten labai rimti nudegimai ir ta situacija pakankamai prasta yra. Kaip jūs galit paaiškinti tokį motinos elgesį? Lik, na, normali socialinių įgūdžių turinti mama taip neturėtų elgtis? Dėl vaikų nepriežiūros, dėl vaikų kažkokiu tai socialinių įgūdžių galbūt neturėjimo ar dar dėl kažkokių tai priežasčių. Tuoj pat yra policija, tuoj pat atimamos motinystės, tėvystės teisės ir visa kita, nes dabar visuomenėje sklando toks mitas, kad jeigu tik tai kur nors, kas nors, tai iš karto tą vaiką ima, o tėvelius sodina. Tai yra tas mitas susikūręs po paskutinių įvykių, nes atseit policija jau dabar reaguoja labai daug, nes irgi labai daug iškomunikuota, kaip policija per pastaruoju metu reaguoja. Tai gali būti, kad čia yra toks baimė, grina baimė tos socialinės sistemos, kas irgi turbūt yra neadekvatu. Ir tai rodo irgi mūsų, nu, kita vertus, žmogus, reiškia, nepažįsta savo socialinės sistemos, nepažįsta savo socialinės erdvės ir tos bendruomeninių paslaugų struktūros, kad nelaimės įvyksta, žmonės, tai nuplikimai, tai dar kas nors vyksta ir čia už tai niekas nesodina į jokius kalėjimus, tai yra nelaimė, tai yra bėda. Ir tada tu turi kreiptis. Tai aš nežinau grinai šito šeimos, kas čia yra įvykę, bet tų nuplikimų yra įvykę turbūt, aš nežinau, retas vaikas, kuris iš jūsų užaugo be nuplikimo, tik tai aišku, čia netokie dideli, galbūt jie būna didesni, mažesni, bet tai yra įvyksta, nes ar podelis, ar dar kas nors apsiverčia, bet čia turbūt baimė yra vis tik tai vienas iš tų reiškinių. Iš tiesų, tai, ką jūs paminėjot, prie mūsų vaiko nemušimo įstatymo, vaikų iš šeimų paimama daugiau ir turbūt ta tokia bendra atmosfera susidariusi, kad jeigu tik, sakykime, tėveliai kažkur padaro klaidą, tai iš karto ieškama jų atsakomybės, kaip jūs ir minėjot, atsiranda toks, na, baudimas vietoj to, kad pasiūlyti kažkokią pagalbą. Jūs esat daug kalbėjęs apie tai, kad Lietuvoje yra tik imituojamas rūpinimasis vaikais. Ar tai, ar šitos situacijos ir parodo, kad ir pati visuomenė tai supranta puikiausiai, arba tiesiog tas įprotis toksai atsiradęs, kad reiškia, jeigu atsitiko kažkokia bėda ir jeigu aš kreipsiuos, tai iš karto būsiu baudžiamas vietoj to, kad sulaukčiau pagalbos. Iš principo, turbūt mes esam užaugę, šiaip turbūt visa ta mūsų Lietuva ir posovietinė sistema tokia yra, kad jeigu ko nors nepadarai, tai pirmiausia nubausti. Jeigu nubausti, tai reiškia, tu turi bijoti. Tai, nu, tokie mes esam užaugę ir dabar kas vyksta Lietuvoje, aš manyčiau, kad vyksta pakankamai geri dalykai. Ir manau, kad taip, šiuo atveju mes tikrai to baudimo per daug bijome. Ką reikėtų turbūt dabar ištransliuoti labai aiškiai, kad visuomenė ir tikrai nebejoju, kad aš nesuklysiu pasakydamas pirmiausia, kad nei vienas medikas, nei vienas ten koks gydytojas, kaip pateks vaikas, jisai, sakysim, nenori blogo, jisai padės. Tai, kad jis pamatęs nudegimus, jisai privalo informuoti, sakysim, kažkokias tai tarnybas, vaiko teisės ar dar kas, nors tai yra vėl normalu, taip turi būti. Tai, kad, tarkim, tarnybos kažkokios imsis tyrimo ir kažką tai aiškinsis ir kažką tai pasižiūrės, ar tam vaikui nieko nėra čia, ar čia nelaimingas atsitikimas ir ar tai nėra susijęs su kokiais kitais dalykais nepriežiūros. Tai jeigu aš esu drąsus, tai taip, ateikit, pasižiūrėkit, jokių problemų aš tame nematau ir pasižiūrės ir išeis. Kaip ateis, taip išeis. Nes čia, taip sakant, jie moka tą pamatyti ir nuspėti. Ir niekas nepuls uždėti antrankių dėl to, kad įvyko nelaimė namuose. Nes, nu, tai yra pasaulinė, tokia yra praktika. Daug kur yra bet tie vaikai. Bet jinai veikia pas mus Lietuvoje. Pas mus jinai neveikia, jinai iš tiesų iki šiol neveikia, kaip neveikia. Ir dar vienas dalykas, nu, nepaskambinsim į vaiko teisės ir nepasiskūsim turbūt, kad tėvai nelanko, tarkim, tėvų susirinkimų mokyklos. Tai, nu, kas vyksta, pavyzdžiui, Skandinavijoje, toj pačioj mūsų Suomijoje, išsvajoto irgi, kur galima, tai yra laikoma jau nepriežiūros elementų. Pas mus tai nelaikoma dar, tai neveikia ta sistema, bet
Aš tik tai noriu pasakyti, kad ko gero mamoms ir tėčiams nebereikia bijoti, kad dėl to, kas vyksta šiandien visuomeninėje erdvėje, to apie ažiotažas apie smurtą. Tai drįščiau sakyti, kad ko gero priešingai negu daug kas galvoja, saugumo randasi daugiau. Taip policija reaguoja. Tai yra gerai. Taip, kai kurios tarnybos irgi reaguos. Irgi yra gerai. Bet jeigu nereaguos, tai greičiausiai gali būti, kad iš viso bus pasiaiškinta su to pačiu gydytoju, bus pasiaiškinta su kažkuo tai ir galbūt iš vis net neužsuks į namus. Nes paprasčiausiai pasakys, nu taip, nelaimingas atsitikimas išvirto, mes nematom, kad vaikas būtų muštas, neprižiūrėtas, sutėlėtas ir visa kita ir problemos tame nėra. Nu tai tada mes pasitikim. Gerai, jūs turbūt girdėjot, kaip pasisakė Julius Sabatauskas apie situaciją, kad nereikia, reiškia, aiškintis atsakomybės tam tikrų institucijų atsakingų už vaiko teisės keturmečio to baisaus nužudimo istorijoje, nes vaikas jau negyvas, nebeprikelsi jo ir čia nereikia ieškoti kaltų ir, reiškia, nereikia ieškoti atsakomybės tų tarnybų. Tai kaip sukurti tą tokį saugumo ir pasitikėjimo jausmą, apie kurį jūs ir kalbate, kada štai išeina politikai ir pasako, tos institucijos, kurios turėtų užtikrinti tą saugumą, na, jos neatsakingos kaip ir lieka. Niekas jų darbo netyrė, niekas jų nebaudžia, daro, ką nori tai ir vat gaunasi tokia situacija. Ne, institucijos tirtos ir nepamirškim, kad visgi tarnybos, pačios tarnybos vadovė atsistatydino, tai taip. Jos nėra jau, tai tiesiog viena dalis. Kažkuria prasme, kai pirmas buvo įspūdis, aišku, truputėlį piktelėjau. Mano paties pirmas įspūdis iš tiesų pyktelio galvojau, tai reikia nubastu. Paskui aš pradėjau galvoti, kad ko gero, aš esu tas vėlgi žmogus, kuris reikalauju tiesiog nukirsti galvą kažkam. Jeigu aš nenoriu nukirsti galvos, tai galbūt iš tiesų niekam nebekertam galvos. Ir labai ramiai pasimokom iš tos istorijos, kaip to, kur tas, kiek yra, taip sakant, kad teisė, teisė. Kad pasimokys. Žinote, aš turbūt pasakysiu jums dajau taip, kad jeigu aš netikėčiau labai, kad Lietuva keisis, tai ko gero, aš čia jau seniai nei prieš jūs, nei kitur nesėdėčiau. Aš velniškai tikiu. Mes iš tėvelių reikalaujam socialinių įgūdžių, bet taip, tarkim, iš institucijų nereikalaujam atsakomybės, jeigu jie neįvykdo savo darbą. Mes vis daugiau reikalaujam ir iš tėvelių mes vis daugiau reikalavimų keliam ir mokyklai. Taip. Ir nereikia sakyti, kad mes mokyklai, dabar iškelti mokyklai patys aukščiausi reikalavimai. Jūs pasižiūrėkit naują švietimo įstatymą. Socialiniai emociniai įgūdžiai kiekvienoje mokykloje turi būti privalomai formuojami. Mokyklos kai kurios yra pasimetę, kai kurios atsipūtė, nes jos tą daro jau 10 metų galbūt. Ir tos mokyklos ir kitokios yra beje. Tai vienoms yra siaubas, kitoms mažesnis siaubas, bet jau reikalavimai keliami. Tai pamažu turbūt mes ir judame ir tas pats atsitiks. Aš nežinau, socialiniai sistemoje kas yra ir kurioje vietoje nutikę. Nes jeigu man būtų reikėję kalbėti prieš gerus kokius 17 metų 2000-aisiais, aš socialinės sistemos virsmą žiūrėjau kaip vieną pažangiausių Lietuvoje. Jis buvo iš tiesų pajudėjus labai sėkminga kryptim. Bet kas joje atsitiko, kodėl jis įklimpo į tam tikrą pelkę kažkokią tai, aš nežinau, nes yra tos pelkės. Yra, jinai jaučiasi ir žmonės tą sistemą pradeda nebepasitikėti. Tai kiekviena sistema šiandien turi pradėti ieškoti atsakymų. Jeigu policija, žmonės pasitiki policiją, tai paklauskite, kodėl jie pasitikė. Žmonės pasitiki ugniagesiais. Tai pasižiūrėkim, kodėl jais pasitikė. Nes jie reaguoja iš karto, jų reakcija yra greita. Vos tik tai yra nelaimė, yra greitai reakcija ir kai atvažiuoja ugniagesys, jisai neieško kaltų. Nepradeda ieškoti. Jis gesina ugnį. Jisai, va čia jums labai gražus pavyzdys. Va, jisai gesina. Policija irgi. Atvažiavo, jinai pirmiausia nepradeda ieškoti kaltų, o pirmiausia jinai sureaguoja. Taip sakant, kam reikia uždeda antrankius, ką reikia nuramina ir sutvarko. Viskas. Taip turėtų vietoje, veikti taip turi. Ir socialinė ir sistema. Ir taip turi veikti socialinė sistema lygiai taip pat. Jis sureaguoja, jis padaro tam tikrus darbus, o po to jau priima sprendimą, ar šitai šeimai reikia kažkokių tai papildomų detalių, ar reikia kažkokio tai papildomo įsikišimo, ar mes ją paliekam ir čia buvo tiesiog situacija, nu, tokia, jinai neapibriešta. Ir kartais galbūt reikėtų iš tiesų įdėti daugiau pastangų, ne vaikus kažkaip tai izoliuoti, bet daugiau
pajėgų ir pastangų padėti tom šeimom. Va šitoj vietoj mes esame silpni. Dar vienas dalykas dėl pagalbos šeimoms ir dėl to, dėl ko irgi baimių kyla, čia ne visai ta pačia tema, bet irgi turbūt tėveliai norėtų išgirsti keletą patarimų, tai yra iš Rusijos atkeliavęs internetinis žaidimas, aš net neminėsiu jo pavadinimo, bet didžiulė baimė yra tiek mokyklose, tiek sakykime, šeimose, vaikai žalojasi žaisdami tą žaidimą, kokie būtų jūsų patarimai šiuo atveju, ką tėvai turėtų žinoti? Rastai negaliu pakęsti toks kvailas žaidimas ir taip, bet kaip jis įgavo pagreitį ir kai kur netgi sakyčiau nebe mūsų suaugusių pastangų, nes aš labai gerai atsimenu, mano pirmasis buvo nustebimas tai pamatyti tą modininę. Aš apie jį nieko nežinau. Tada, aišku, dar kvailesnis mano žingsnis, turbūt aš pradėjau klausinėti vaikų ir tada bent vienas iš jų apie tai sužinojo, kad jis yra. Nu, tai tada aš pats kvailas, kad aš... Prieš tai nežinodamas. Tada po poros dienų aš jau žinau gerokai daugiau. Ir jau iš vaikų ir visa kita. Tai galbūt kai kur nebe mūsų pačių pastangų baimės didelės akys, mes nukeliam. Kaip daryti, nekomunikuočiu atveju? Ne, dabar jau džinas išleistas iš butelio. Dabar jau yra viskas aišku. Tai tėveliams tai tas pasaulinis standartas, aš visada sakau. Tėvai už vaikus atsako iki 18 metų. Norit, jūs to nenorit. Vaikams irgi tenka susitaikyti šitoj vietoj. Ir ką rekomenduoja, tai tokių slaptų kažkokių tai neprieimų prie kompiuterio negali būti. Namai yra atvira erdvė. Taip kaip negali bet kas vaikščioti pas mus į kiekvieno namus. Ir mes turime žinoti, kas ateis ir vaikas, kai kviečiasi ką nors, tai taip pat turi žinoti, paprastai tėvai normalūs, sveiki tėvai turi žinoti, kas ateina į namus, tai lygiai tas pats turi žinoti, kas ateina į vaiko internetinę erdvę, nes ten ateina ne tik tai šitas žaidimas, ateis pedofilas, ateis šiaip nupušęs koks nors ten, sakysim, prievartautojas ar dar kas nors ten. Jūs siūlo tikrinti ar ką? O jeigu vaikas nesutinka? Vaikas nesutinka, nes tu negali naudotis kompiuteriu, nes arba kažkokiam tai išmaniaisiais prietaisais dėl paprastos priežasties. Tai yra nesaugu namams. Reikia suprasti, kad aš kalbu ne vien tik tai apie vaiką, aš kalbu apie bet kurį. Apie mane, sakysim, apie save namuose aš kalbėsiu apie sesę, brolį ir kitus, nes tai yra nesaugi erdvė. Tu dėl to, kad kažkas tai gali, aš nežinau, jeigu aš nesu užtikrintas, kad aš bet kuriuo momentu pasižiūrėt galiu, kas ką parašė, kur ten, kas tau padėjo kokį žinutę, tai aš negaliu būti užtikrintas, ar aš esu saugus savo namuose, nes tai gerai, gal tu raktus jau atiduodi. Gerai, ponės Lušiniai, tai tarkim, tėveliai atranda, kad vaikas iš tiesų kažkur neiškiuose tuose žaidimuose jau galbūt yra šiek tiek įsivėlęs, ar ne, kažkas jam parašė, gal jis atsakė, ką tuomet daryti? Pirmiausia, tai neišsigasti. Nes dažnai tėvai padaro vieną didžiausių, sukelia didžiausią košmarą, čia dabar kažkas tai baisaus, nieko dar neatsitiko. Vaikas gyvas, vaikas dar tik tai žaidžia, tai galima su tuo susitvarkyti. Antra, tada paprašyti visgi kategoriškai jau parodyti, kas čia vyksta. Ir tą bent jau žaidimą išsiaiškinti, kokiam lygi. Ir tada jau kalbėti su vaiku, kas tai yra per žaidimas, kokios jo yra grėsmės. O grėsmės yra labai aiškios. Pirmiausia, tai baisinės manipulacijos. Jeigu tu to nepadarysi, tai tavo ten šeimos nariams atsitiks ir visa kita. Visa tai yra visiškas klaidesys, nes pirmiausia, jau dabar aš kiek žinau. Net nėra, kas tuos dalykus įgyvendina. Pasirodo, tie, kurie ten tą rašo, jie gali sėdėti ten Malaizijoje ir tau ramiausiai nurodinėti, kad ateis ir padarys, nors jie net neturi nei kas, nei kaip, nei kur. Šitas žaidimas yra va tokiam lygmenį sukurtas. Jisai absoliučiai virtualus, virtuali kvailystė, kaip aš sakau. Bet vaikams tai yra, vaikai tą pasigauna, kad tai kažkas tai vyks ir atsitinka tikrai didelė bėda, nes kai kurie vaikai išsigandė, ką ima saugoti. Ima saugoti mamą, tėtį, šeiminykščių, nes gazdina. Nes jie juos myli. Kalbėtis. Ir, nu, kito kelio mes neturime, kaip mes galim. Ir sakau, ir namuose tai visur. Jūs paimsit bet kokį standartą ar auksinį. Atviri tinklai turi būti, nebūtinai tėvai tikrins. Nebūtinai. Kaip aš sakau, pas mus namuose tikrai tinklai atviri. Aš turbūt per visą savo
buvimą su vaikais, va dabar mėlyną banginį tyčia patikrino, tai nieko ten neatsitiko, nu, ir kas patikrino, pasijuokė visi ir viskas, noriu pasižiūrėk, bet vat ir yra, aš neturiu toliau vėl gyventi galiu, nes aš žinau, kad aš turiu tarpusavio pasitikėjimą didelį. Supratau. Ir viskas. Ačiū. Dėkui, kad atvykote. Ačiū Jums. Šį pokalbį taip pat galite matyti portale lrytas.tv ir skaityti portale lrytas.lt. Iki pasimatymo rytoj.